Agurkėlio nuotykiai. Scenarijos autorius Jakovlevas, režisierius Danilevičius, operatorius Sidorovas, dailininkė Gvozdeva, kompozitorius Krylatovas. Filmą lietuviškai garsino Lietuvos televizija. Kartą buvo agurkiukas, lyg mažytis žmogeliukas. Į tėtį ir mamą labai panašus, toks pat žaliaodis gražus. Agurkėlį, agurkėlį, nei kitam su pašalėlį. Bijokite lės, uodegytę tau nuės, uodegytę tau Bijoki pelės, uodegytė tau nuės. O siaubas. Be paltuko, kur man dėti tave nepaklusnų biuką. Dėkoju tau, agurkėlį. Thank you.
nuskris jis laiku. Gal sugrįš su vaiku? Neramu, gal abu jie nuskendo. Agurkėlis, šaunus, tu nudžiuginai mus. Tu savęs negailėjai ir viščiukui padėjai. Dėkoju, šaunus agurkėlį. Padaužas, Markus, kam tu skriaudi kačiukus? Argi skriaudžiu? Aš juk žaidžiu. Gal kartu mes pažaiskim, a? Paryk, nepagaus. Ne, oi ne. Pilkasis vagišių. Tas pilkasis vagišius tai buvo pelė. Iš daržo tuja išvijai. Pelė? Aš nemaniau, kad pelė iš daržo išvijau.